tai policija iškviečia, atvažiuoja, tai gal turės savo norą atšaus ekipažą. Vis tiek turi teisę pulti į būtą, pasirinkti daiktus ir ruošti reikia. Čia, kaip sako, išsikeli iki 24 valandos turi būti teisės būte, sergantis asmuo. Būte turi tvarkytis, pasiimti daiktus, susitvarkyti, ką pasiimti, turiu išsikelti. Tai policija vis tiek atvažiuoja. Vėl bus iškvietimas prie pareigūnus, be reikalo tampai visą laiką įstatymus pažydinėjai. Tai, dabar policija atvažiuoja, arba tu mane leidi, arba aš laukiu policijos. Kas laukti? Tai dabar policija bus iki vakaro su manim, kai aš tvarkysiuos. Pėdė, mano abdukciją turi daryti, nedas mane sumušė. Tai va, tai čia tu... Labą dieną. Kalbuosi kaip tik va, čia su gyventinė. Aš gyventis, Dabar su jumi kalbu. Nu, tai... Palikite telefoną ramybėje, prašau. Kokios? Su, kad visi daitos turi teisę? Neturi. Turiu, teisėjas sakė, turiu. Bet turiu, tai dabar iki vakaro turi susiruošti, turiu teisę irgi. Man redukcija turi daryti sumušimą, kad dabar visi kaip mane apvokti, jie dar skurdą padaryti. Kaip sako, momentą užduodžyti, kaip šitą mano teisės, jie žmona sumuždavo, net tyrimo nebūdavo. Jis pas jas viskas teisė, tai taip pinigus ištraukia iš kišenės. Tai ponas, tu jums teisės, tai aš aiškinu, kad savo daiktų. Aš? Tu policijas. Ne, man sakė. Praeitą kartą aš turėjau pasiimti daiktus tą pačią dieną, dar turi teisę pasiimti. Tai ką, tai dabar policininkai būsite, kol aš tualetą nueisiu, kol aš daiktus siruošiu, arbatos išgersiu, gal sunusito. Tai bus iki vakaro? Tai, nu, tai ką? Turiu. Neiškinsit jūs, ką vyko. Ką, aš, ką? Jūs įsigersit. Ką tai? Mes jūs presim, ką jūs gersit. Nu, labą dieną. Taip. Labą dieną, gal dar man visus jūs paskirsite. Nu, tai. Nu, šios dienos, nu, tai turi teisę 24 valandą tvarkytis. Tokį statymą. Tai reikia greičiau, nes kelnes padarysiu. Jūsų vardas? Mindaugas. Aš ką tik grįžau iš raštinės, po teismų. Tai dabar kur aš? Kaip į namus negaliu daiktų pasiimti, jūs ką? Teismo nutartys. Jūs nebeisvažiai kam į gatvę, bet daiktų pasiimti, net pinigų negaliu pasiimti šiandien. Ponas, jūs nesąmonės pasakojate. Skaitykite įstatymą, formaliai nesuprantama viskas. Mano dokumentai, neturi teisės pasiimti. Parašyta viskas. Formaliai nesuprantama viskas. Tai daiktai, jūs pažinėjate įstatymą. Mes nepažinėjom
pažymėjęs įstatymą. Tai dabar, mane išveš į kalėjimą, į po to benamį padarys. Aš dabar jūs ir vėl turiu sulaikyti ir vežti ir aš pagal savo. Jo, labą dieną. Paskaitykit nutartį. Na, eikit savo. Teisėjas savo turi teisę pasakyti. Eikit savyti į teismą, teisėjo paklauskite. Tas savaliaujate. Aš Nes pagal teismo nutartį jūs negalite. Ne, suprantama, teisė formaliai. Šiandien įsigaliojo, šiandien aš daiktus turiu pasiimti. Negalite jūs. Galiu teisėjai. Skaitykit baudžiamojo proceso kodeksą, kad šiandien jūs išnekat. Kiek čia teisės geriau žinokite? O jūs pareigas žinokite savo? Nesuprantama formaliai. Kokį? Kokį teismą? Kokį teismą? Apylinkis. Ai, žiūrint, kad dar apkundimas gali būti. Kokį laiką? Kiekvieną dalyvą įsigaliojo praėjus darbą. Paklausykit mane. Mane iš praėjus. Gerai. Man irgi nesuvokė su jais kalbėti ir man rauti. Tai jis aiškiai vis patys jau čia. Jūs čia galvojatumės dėl savo malonumo? Na, čia man irgi nuspėjoti. Aš giniau dukrą, vaikus mums mane sumušė, abdukciją, kai tik tas tada pareigūnė nori apvokti būstą, nori padaryti, ką nori, pasisavinti mylūgį, iš atdulkinam, man skardomai skiria. Ateina į teismą ir visi. Ką? Norėtų susirinkti pašnikėti? Nu, tai va, aš jau savo, čia esate pareigūnė, aferistė. Strasbūrė byla iškelta, jo antrą, už pažeidimus antrą formuliaras atsiunta. Reikia dokumentus dar pasiimti savo Strasbūro. Apvoks. Antrai pažeidimai formuliarą pilno žmogaus teisų pažeidimą. Daugas laikas apskundimui, kiekvienas. Tai priekus jums skundimas, nes turiu gyventi. Tai dabar aš padanavęs mirštu. Pareigūnas formaliai supranta žmogaus teisės žodžių. Jūs ponios įpaus. Jūs ponios įpaus. Man įpaudo, kaip vis tai, kaip bežiūrės sukščiauja su manimi. Kitoje vietoje pašnikėsite. Nu, tai galime į vidų. Man atrodo, tai reikia gerai išdaužyti. Jeigu jūs labai norite, tai galim laikų kur? Ir nebus, ir bus, man atrodo, problemų labai greitai išpristatyti. Nu, tai ką? Ir jau tada išsiaiškinti. Nu, tai aš man turėsiu kur nakvoti. Kada? Įsigaliojo. Tai aiškinu, aš turėsiu kur nakvoti. Teismo nenutvarkys. Jūsų transporto priemonė kažkokia? Aš neturiu teisės vairuoti, aš nepraktas draudimas, nes programuomų mokiausi. Prašau atsakyti klausimus. Jūsų transporto priemonė, jūs ar ją išturi draugas, kuris atvažiavo su transporto priemonė, nes jūs norite įsinešti tam tikrą kiekį? Turiu, aš mašiną noriu persinešti savo daiktą. Kiek laiko jums reikia? Man reikia 3-4 valandų mažiausiai, dar turiu tartis dėl karito, kur net kiek jums reikia? Aš nežinau, aš turiu problemos, manęs neturėtų jaudinti. Tai 24 valandų aš turiu teisę. Aš jums dabar duodu 5 minutės susirinkti būtiniausius daiktus ir viskas jūs pažiūrėjo šitą vietą. Arba jūs įleidžiu 5 minutę, jeigu jūs einat toliau. Tai man reikia į toliau. Šita vieta neįjums dabar. Parašyta teismo nutartis. O baudžiamojo proceso kodeksą galima atsiversti internete? Galite atsiversti. Na, viskas. Žiūrėkite, aš dabar jums aiškinu. Tam, kad nekiltų konfliktų. Na, štai ką dabar, man reikia pasiimti, aš nespėsiu, man reikia pasiimti daiktus, kai aš greičiau užstatyti. Manęs nejaudina, jūsų nejaudina, o manęs nejaudina. Mes bandom suvesti, kad jūs žinote, pasiima daiktus, išinote, arba mes jūs išinote. Kaip jūs manote? Aš užeinu 5 minutėm pasiimu daiktus. Bet man reikia arbatą išgerti, nes nesitės svarbu. Aš geriu sinestetinį sveikatą. Tai sveikatos trikdymas ir žmonių persikėjo sveikatą. Jūs darote spėtimus. Jūs galėsite paduoti mane į teismą. Taip, tai duokit, tai pasakyti savo vardą pavardę. Alikas Elinikvas. Na, tai nevam stavu. Prašau. Man reikia toletą dar nuėti. Ant jūs reikalas. Leisit žiūrėti toletą. Čia mano namai, kad vienas sąjungas įsienio turi teisės atleidimo klausti. Turit. Nes pasipriuojama teisės civilinė būte disponuoti. Nes šiekit nesąmonė. Gerai, Alika, viskas, važiuojame į komisariatą, galite išbūtus. Išbūtus, man reikia į tualetą eiti. Komisariatą nuėsit į tualetą, viskas. Man reikia į tualetą eiti. Eisit. Man reikia į tualetą eiti, nes rašau žodį, bet man reikia į tualetą nuėti. Daiktus pasiimti automobilį savo dokumentus. Atsiprašau žodį, man reikia į tualetą nuėti.
Na, eidit pilietą jau pasiimt. 10, lygiai 10. Čia civilinė, čia teisė, tai nieko be nesibaudžia. Kas jau, kas jau turi? Ką? Ką tik Aš neturiu laiko. Pasakyti, kad vis tiek įsėdė įsigaliuoja, kol nepraeina tam 20 ar 30 dienos skundimo laiko dar. Kada tik įsigaliuoja? Mes skaičiame tokios, kad jame buvo pradėta... Mes palinį šimtusą. Nu, šiandien. Atintis prie žmogaus. Taip, ne. O... Atintis prie žmogaus, iškoti ryšių ir eiti į gyvenamą vietą. Mes palinį šimtusą, kad įsigaliuoja. Daug mūsų, kad nepilnės laikos. Tai aš per 5 minutės čia nespėsiu nieko. Mindaugai, susidėkit būtinai apie daiktus, jeigu jūs neturit tiek... Aš neturiu pinigų, tai galės, aišku, norėjau komisariatą pernakvoti. Galėsit daugiau susidėti, negu panešat, tai jums tiek ir nereikia 3 valandų. Pasimkit tai, kas jums būtų. Na, tai man nereikia. Tai aš turiu supakuoti tvarkingai. Dėjologi darau pas mane daiktais. Nedarykit nesąmonį. Nežinau, nesąmonį. Man nusibodo šitą, kaip durnė visą laiką mane atsakė. Pagal Respublikos įstatymą jūs turite suderinti su policija, su antstoliais, su visko. Praeitą kartą nereikėjo reikalinti. Pirmą dieną turi teisę ateiti pasiimti. Iškraustimą ir tada turite ateiti. Ne. Pirmą dieną iš teismo neprivalo nieko derinti. Niekas nepasakė. Ne, aš jau pričiau apie savivyklą. Duokit dar tą teismo nutartį. Čia savivykla jūsų yra. Niekas pirmą dieną čia patogiai atskirai nutartą darau. Tai aš turiu susitėti, ką dabar aš jo valą darysiu per jūsą. Nu, kur susidėsit daiktų savo? Turi? Bet jinai pačia, bet tai yra kitas daiktas, man daiktai taršals, tai va, tai yra kitas daiktas. Tai taršals daiktai, ne? Aš neturiu kur nakvoti. Ha, Marijuza, tai nežinau, dar vienas. Turi susiderinti su... Neturi, pirmą dieną neturi, čia savivalia, čia kaip tas įvaliauja, taip ir jūs įvaliaujate. Pirmą dieną nebuvo... Ponas, tokį teismų nutartį. Ne vienas teismų nutartį, tai negali būti teismų nutartį, tai taip pat negali būti teismų nutartį, taip pat negali būti. Nu tai ką, ką aš dabar, ką man dabar, kaip dabar, tai kur man dabar, ką...
Ką dabar, ką aš per 5 minutės galiu padaryti? Mindaugai, jūs turite 6 minutės, jūs išeisit apsivilgęs arba norite nu, jūsų reikalas. Mes su jumis kaip su vyru susitariam, ne, jūs išeisit, važiuosit komisariatą. Turit dar 6 minutės. Ponė nėra sutarties, nes jinai dar negavo. Nu tai čia jos problema, jis reikia rūpintis pačiai. Viskas tvarko, jis įsivėliauja, tai jas rūpintų problema. Čia kaip su mažu vaiku, mažam vaikui reikia brygti... Mindaugai, jie kelia balsą, jūs įrankinkit, turi dar 5 minutės, prašom. Jis sutartis ir buvo rodyta. Aš jums paaiškinau, ką ten buvo. Aš žodžiu nesuprantu, tai kam kantrėti pažiūrėti, baudžia procesų kodeksą, per kiek pirma, kaip įsigaliuoja baudžia kardomosios. Ne, aš jums rodysiu, per civilių procesų kodeksą. Jūs galite rodyti po 5 minučių, po 4 mes išeinam. Tai gal aš jums parodau, kad jis pažinėti statymus. Jeigu mes jūs turite patys, kad dabar jūs nuosi prievartą, pausėkite, o komisaras visus, kai mane jau ten daug kartų yra padaryti. Čia žinome, jūs visi praėjo teisti, praėjo jūsų pažeidimus, tai tokių tiek daug, kad jeigu jūs mūsų neklausysite teisėtų reikalavimų ir... Ne, tai tavo klausimas, jūs teisėtų reikalavimus duodate. Jūs neturi teisės artintis čia prie žmonos, savo buvusios ar esamos ir prie vaiko. Suprašau? 100 metrų, ar čia? Viskas. Tai gerai, aš pirmą dieną turiu ir teisę pasiimti daiktus. 3 minutės. Geranoriškai žmona jūsų įleido. Geranoriškai, savo daiktų. Tikiškai leidžiu sūnų mušti dukną, o tą vaidiną kartuosiu. Jūs turbūt negirdėti klausimą. Sirioga, nelys, tegu 10 minučių baigės ir viskas. Nu kaip? Nieko. Tai man jis vis man duoda terminą, kuris man neturi išmesi jokios. Tai ką jis dabar man durno daro? Tai ką, gyvenio ką? Tai dabar kokį man daryti pasiimti asmeniškai, ką jūs sakot, per 10 minučių įsinešti mašiną? Kokį? Jūs jau turėjote turėjo tiek laiko, kad galėjote... Ir ką dabar, jūs man šaudinsite, bėgiosiu aš per jūsų, kai jūs norite. Už 2 minučių. Ne. Ir važiuojame komisariatą pagal teismo nutartį, kad mes laiko teismo nutarties. Na, tai davai. Esu asmenu. Mašinu čia? Jau. Tai gal atsigerti, tu atsigerti, sveikatų teisybę reikia. Kažką man gali. Taip. Nes kaip sakoma, Asburo bylos, tai atsigerti noriu, sveikatą reikia. Nu, man nubūtėse... Mindaugai, aš jums paaiškinu. Man reikia gerti šiai apvendę. Dabar kankinimai sveikata kaip ir advokatams. Taip sakom, nusikalti policininkai daro ką nori. Kitų namuose, šeimuose. Jūs arba čia vaikščiūtis, jums reikia. Jei netirite, prieš šį darbą, tai darom nusikaltimus, jūs netirite, prieš mane tai suprikuoja nusikaltimus. Nes jį irgi mentė. Va tai viskas, atsakymas paprastas. Mentai vagia iš kitų ką nori. Su kur šeimas neprieškite? Ablapa čia ten išnikištymės su policininkais. Varys ir ten po to kitas turi pinigus įnešti. Taip savo dar gegutė, gal ir vaikai gegutė. Negaliu pat netriau teisės patikrinti. Liko 3 minutės, man daugiau. Tai aš ką matau, terminus, kai mane turime prasmės gyvenime. Tai ką tai čia, ką čia dabar tai va, teisėjas pasakė, turi teisę šiam pasiimti. Negi, Mindaugai, mes kalbėjom politikui, man atrodo, aš kalbėjau su vyru, kuris labai normalus, ne? Ir mes susitariam, kad jums už 5 minučių. Man galvoja, idiotiška, tik už 5 minučių ir mes nesėdėsim su jumis čia. Jeigu jūs nenorit, mes tada jūs prieš jūsų valią išvesim iš šito buto. Ir nuvešim į komisariatą. Jūs važiuosite į komisariatą dėl teismo nutarties nevykdymo. Už kurią yra... Jūs paskirtas pinigų, ne, jūs man skirtumas. Už kurią bus numatyta dar didesnė kardomoji priemonė. Nu ir gerai, man zinu. Man tada yra 2-7 savo sąstą, aš teisų ir gyventi, viskas. Bet esu muštas. Šiaip jau patarčiau tis batus, nes išeisit be batų. Jūs marinuojat laiką. Ir jūs tą puikiausiai suvokit. Mes nežaisim su jumis. Ponas, viskas, rengiamas ir einam. Girdit mani? Tai gerai, gerai. Negerai, jūs sėdėt. Prašom, atsistot, apsivaut batus. Tai galvojim, kad baudžiame procesą toliau. Pažiūrėkime. Neturim laiko. Viskas. Mes nereikia. Jūs pažodžiu suprantate, čia jau man psichiatrą nevežė. Ne. Pusė minutės, mindaugės. Nu, laiko mažėja. Jūs... Tai palaukite. Mes nelauksim. Viskas, mindaugai. Keliamės. Važiuojam BMW. Keliamės gerai. Pasiimkit. Gerai, batus galiu pasiimti. Taip. Pavauksite.
Leidimas atsigerti vandens sergančiam yra persveikimas per sveikatą, nusikaltimas. Vertinant nusikaltimus, leisime prašau atsigerti vandens, man reikia atsigerti vandens, kad lėtinis nusidė. Aš nemarinuoju laiko. Man teisėjas davė leidimą, aš jį neatsilidinėjau telefonus, kai pažinėjau įstatymus. O patoks reikalavo man iš policijos išvežimą į komisariatą. O ta nusikaltelė pati yra įsukta 10 kartų policijos pareigų. Nevydimi tyrimai, pasigarso vaizdo įrašai pateikti. Taip, čia jau tam kitą bylą. Visos bylos. Visos bylos, o gyvenimą žmogus naikinsit ir pasistavės į pinigį. Taip, kaip durnelė. Vandens įgėlė. Reikia sunusyti, svarbu, reikia žarsko vandens įgėlė. Neleidimas įgėlė vandens įgėlė, tačiau aš pasveikiu. Ar nesilibinėjai telefonu? Tai ką aš dabar darysiu? Skambinau, galiu parodyti. Skambant telefonu daiktus negaliu pasiimti. Reiškia, su atsilipinėsiu, su barikos man, kad aš negaliu daiktų naudotis. Dabar aš telefoną turėsiu pakrovėje, kur pasikrauti. Nu tai dabar kur aš pasikrausiu? Dabar pasakyti, kur aš pasikrausiu, kad aš neturiu kur gyventi. Man tokie kardomai, o aš neturiu kur gyventi. Tai kaip aš dabar galiu tvarkytis reikalui? Kaip aš surasiu, kur karitas, pavyzdžiui, kaip man visi lombardus sveiki daiktus, kaip aš galiu padaryti? Nieko, manęs neleidžia viskas. 10 yra nakvynės namai. Kur? Kur jau laidžios 5. Nėra, tai reikia dar polimeravus tikrinti visą. Nieko. Nu, kaip jau mažai pinigų neturiu. Pavyzdžiui, man reikia mokyti. Man reikia, o transportą reikia mokyti. Tai kaip taip pat, kaip čia atvažiavo? O tai jau piešit? Nu tai ir tam piešit. Nu, labą dieną, tai kiek aš paaiškiu su piešęs, ne? Per šalčius, su sinusitu. Mano abdukcija turi daryti, kad sūnus sumušė mane. O čia apskundė, sumus buvo nuskriaustas. Policijos pareiškimų padariau policijos priėmus jam. Už nugaros tipo. O nieko bendro neturėjau, prigalvojo policijai, kad nuskirtimus. 10 metų. Skaudėjo ir sumelynė. Nu tai jau. Tai dabar, iš vis, jie einu, ten neatsiliepia visiškai, ta. Ta trukdo man, neatsiliepia telefonu, galiu parodyti skambinu. Dabar aš persveikimas, kad tai tu negaliu sutarti pasiimti. Nesusiplanuoti, nesusiorganizuoti nieko. Tik tai pareigų neusimanė, apėgas kadronas įvykdai per naktį valio. Tai kur jau kur? Žiūrėjau iš areštinės. Jau čia suvaliavimas. Ne. Tai dabar mano daiktai privatus tam manam kambarį, aš gražinu daiktų. Aš su policijos leidimu atsiprašęs taręs turiu teisę per kardomą grįžti, atsiprašęs. Dabar aš turiu, tai dabar mano būto raktį dar. Nu, labą dieną, ne, jokių būto raktį. Eikit, besivaliaujate? Kas savaliaujate? Gerai, nereikia to... Komisariate, tai savariaujate, o daug mano daiktus reiškia voksite. Na, vien, ja, dabar, nu, mano daiktus vagė, ką raktus reikės. Nu, ko, ne, žmona man jinai, sugyventinė. Visi skyrėmės, mes niekas vienas kitam esam. Dabar svetinu žmogui daiktus mano pasivoks. Mano vertingos kompiuteris pavoksite tam asmeniui, kuris prieš
žmonės mane skundė. Iki šiol nepavogė. Pavogė, nežinau, gal net nespėjau patikrinti. Vogė, iškai iš piniginės. Tuo man žmona. Porą metų susiskyrė. Pirmas ar išmanų pasistėsti. Dabar aš kitą neatsiliepę, negalėjau net tartinti su nieko. Jo dabar man kardamoja kitą. Tu jūs tyšiotis iš visų. Ponas, ką tu čia jūs man? Tai turi žmogus. Tai jūs persikės žmonės, nusikaltimus patys darymė. Kaip ir aktus neteisti bandot pasiimti. Tai jau vagystės. Kaip jūs susimanote, tai jūs suprantate pažaidžiui viską. O yra teisė. Susitarė, dar nesitarė, turėjau teisę ateiti pasiimti datus tvarkyti. O dabar jūs ateinate, sako 10 minučių, jūs tvarkotės prie manęs, pasiėmėt kas ir palieka dar aktus, nepasisavina turtą. Kas į tokie, man niekas? Gerai, ponas, paklauskite dar manęs. Skaitėte teismo nutartį? Tai va, tai ir skaitykite. Tai baudžiai procesą, kodėl jūs skaitykite ir tvarką gyvendinimą. Dar yra gyvenimo tvarka, o ne pažodžius supratimas priėmimo dieną. Vat ir viskas. Ir dabar, aš skaičiau praeitą kartą, aš turiu teisęs. Tai jūs ir kaip, kodėlas aslas, sušau, žiūrite vieną raidę pažodžiai. Ir įžeidėt mano žmogaus rūmą. Tai yra atsakomybė. Tai jūs išprovokavote neteisėtais veiksmai. Jūs išprovokavote. Aš paklausau, ar jūs skaitėte? Jūs daug kartų pateisėte, jau tenai daug kartų apie tai kalbėjome. Tai jūs patys žemėte mane. Jūs patys žemėte, nes suprantate, kad pirmą dieną yra įgyvenimo teisė, įsigaliojimo, bet taip pat ir turi žmogus teisę pasinaudoti, kaip normalus žmogus teisė surinkti daiktus, susiplanuoti, suorganizuoti. O ne tai, kad ateina iš kai aš jį nesišveža, aš jį nesgrįžina ir tada pasiema ir vėl išveža kardomai kitai. Tai čia jau persiekimas su nusikaltimu policininku. Tai čia kas yra dabar? Jeigu vėl kaip kas čia yra nesąmonės? Praeitą kartą įdomiai galėjau tam tikros valandos pasiimti daiktus, pasiimti, sutvarkyti. O dabar, nu kokie kardamoji? Dabar aš asmenio daiktų negaliu pasiimti. Jūs galite pasiimti? Negaliu, aš pasiimti. Man reikia suplanuoti kompiuterius pasiimti, viską daiktus susidėti. 5 minutės išsikėlimus susidėkit viską. Ai, tai mano kompiuteriai, mano darbo priemonė, tai jūs atiminėjate pragyvenimo šaltinį. Jūs negalėjau. Negalėjau, 5 minutės niekas nespėjo. Negalėjau. Čia jūs išvedžiojat, man nusibodo. Būtiniausiai dar jūs galėjo. Nu, pabaigai, iškumas tyvas. Pasidėsim dabar. Ta neatsilipinėja, aš dabar man kitą kardomoją priemonę. Durnyje. Tik 5 minutės susipalavo daiktų sudėti. Persikeliu. Tokie tokių nusikaltimų padarė apie žmonių. Kiek tenai pradė sveikatą, žudėsi? Va,
O kiek moka už tokius dalykus? Yra nestabilios psichikos. Normalus, normalus. Sinusitą turgų, žinau, kad pasiekmes peršalimo ir lygų šaltyje. Lenta 19.12. Kažkaip tai nepraėjome. Lenta 19.12. Iš Papilėnų, Pilaitėje, dėl nutarties nevykdymo įkėjimo. Ne, čia nesmurtas, dėl teismo nutarties nevykdymo. Atvažiavę pirmą parašysim, atrašysim. Taip. Aš čia negarūsiu, jau sakė. Ne, nereikia. Kol kas. Mindaugai, rankas taip, kad matytumėme. Tai yra jūsų saugumas, mūsų saugumas, tokie yra reikalavimai. Man tai jokinga. Man jokinga, neatsilipė, nesusitarė, aš jau pažeidėjęs. Teisėjas pasakė, galiu pasiimti, o ta nesitarė. Na, į ką aš galiu pasiimti? Jūsų gyventiniai yra paaiškinti. Mano sugyventi yra aferistė, kuri man spėjo veidą, yra pareiškimas policijoje, jūs neturite. Man pareiškia tavo, o kuliganiškai elgėsi prieš mane, ne, nešvankiai man rodo, jie viskas. Jūs sumušė, 20 metų sunus. Taip, sumušė. Apie ką mes kalbam? Nu, tai, kai sumušė dukrą. Suprantat, kad jūs... Aš manau, kad jūs turite tyčiotį iš kiekvieno žmogaus gyvenime ir iš viso gyvenime. Aš nesitikiu. Nu, tai matot, kad... Nu, tai jis... Matot, kad dirbu gerai. Nu. Bent jau stengiuosi tai daryti. Matot, kad... Nemarinuoju laiko, kaip jūs šiandien darėte. Man, ne, aš turiu daug laiko per jūs. Sakot, užimėt nesąmonę patys. Toks mūsų darbas. Tu jūs manote, 10-10 metais vaikai nebūna huliganiški? Būna. Nu tai va, tai man atrodo, kad ir sumušė. Jūs jaukite jūs? Nu tai aš bandžiau išauklėti, seserį mušė, o tai apskundė mane. Neiškeršto, kad aš pareiškimus prieš rašiau. Policijos pareigūnė, pas atai pareigūnė, visą laiką smurtauja, bet policija vis tokie patys tojo vyrai. Gal į porą gaus, vienas kitas daužys. 19 metų abdukcija. Laikit ramiai. Pono. Rankos, prašau. Kojas ir laikykit. Būtent. O žiūrėkite, žygi kovarijų. Sankurius susidūrė du automobiliai. Nesukrė.
biurokratija yra dabar dar oficiali žmona jums? Ne, mes įsiskyrę su gyventinė, bendrasavininkė. Kol kas tai dar bendri vaikai, bet neturėjau teisės patikrinti, atsisakė. Teismas neleidus. Man prašiau. Koks būtas 30 dienų? Kam 9? Prašyti viršų ir dienų. Kam 9? Prašyti. Vis nuo 3 nevažiuokite, trakų nereikia. Pratom. 11, 12 klausom. Продолжение следует...
telefoną rašiau, kad nesikrausiu arčiau. Nu, man sikrausiu, aš ten labai brodinu. Tai... O to nepalės prodyti, kad skambina. Autobusas pagal judėjimo kryptį. Šiuo metu aš turiu ančių lėtinius sinusitą, pas mane pūlingas burnoje. Gerai, Парковне со вероцею кору вешти. Надо сигналу добуду. По сигналу как-то притрично, да? Слушай, Дальминкина. Дальминкина, больше банки витаминга. Kuris jis su laisvės ir markytės su smurta? Kuris važiuoja apytės su smurta? Važiuoja pirmą. Supratau, 17.43, išskiriam jums smurtą.
vadinto maršrutų autobusas sekmadienį važiuoja vieną kartą į valandą. Tai bandykit stabdyti ir pasižiūrėti. Lenta 19. Nuto. Papilėnų 9 jūs perkvalifikuosim, nes čia sportų nebuvo žmogus, net nebuvo. Jis tik bandė įsipatekti. Nepraina jūsų kalba. Papilėnų 9. Ar perkvalifikuosim dėl smurto, ar reikės vis dėlto medžiagai kelinėti? Visko reikia tai dėl smurto. Mes nekeičiam. Kaip nekeičiam? Neturim medžių. Buvo apskustas smurtas, išsivežė, prabavo dvi paras areštinė, šiandien buvo teisme, teisėje sakė, galiu pasinaudoti teisę, pasiimti daiktus. Sutuoktinė neatsiliepė telefonu, aš jai skambinau du kartus, vieną kartą buvo užimtas telefonas, jis mane perskambino ir aš grįžau namo ir man sudarė sąlygas tik 5 minutės panaudoti, pasiimti daiktus, kas yra neįmanoma susiruošti persikėlimui. Tai tariant, aš pinigai dabar man pas mane piniginė tuštė, nes užsakymą turiu gal kitą savaitę. Viskas. Ir aš, man jokio skirtumo nėra. Tai ar man čia bomžu būti, ar čia pas jūs nakvoti, tai čia jokio skirtumo. Tuoj, nesuraminkit. Dar veškite, tai kitais mininiai, ten Lūkiškės. Tai vis tiek šaltį nesidu nesirgsiu. Telefoną kol kas padėkit man. Tai aš noriu išjungti. Gerai. Pasimti šitą, kaip tu neturėjau? Kažkam pastovinu ir kažkas negražyti. Sirioga! Dajte. Sirioga, tai yra, paim situaciją savo. Sirioga, tai yra. Sirioga, tai yra. Tai iš areštinės. A, va, iš vandens, dėl to vandens, tai gerai, to vandens. Ardykit pats. Ką tik iš areštinės, iš teismo, žodžiu, nespėjo. Baudžiamo proceso gyvenimo teisė
turi iki 24 valandos įgyvenimą teisę įsikelti, o neformaliai, ką tik tai parašyta. Na, tai būdžiam tos įkodės, nesakyti, kad iki 24 valandos. Nes tai kažkas įmanoma persikėjimą pasiruošti. Sakau, pakol švilus. Nereikia sustoti. Smarkiai nereikia švilus, bet... Aš jau matau, tai man dar vienas dalykas yra svarbus, man rytoj turi abdukciją išrašyti policijos siuntimą, teisminį ekspertą. Tai bent jau užtikrinkite, kad jūsų veiksmai netrukdytų teisminį tyrimui, o tai bus įdė... veiksmai kol kas jūs prisėdės iki 5 valandų, gerbimasis. Dabar yra pusė 5, tai jūs skaičiuokit, kad iki rytojaus jūs čia tikrai nebūsit. Nu, tai aš neturiu kabūti. Tai da, aš pažiūrėjau, man žinai smulkų pažinimą patinko pasislikti. Pas aš tai be pinigų ir neturiu pinigų. Jūs manote, kad aš jums sąskaitės, iš to sąskaitos jums berašiu pinigų. Nu, tai kur man dabar, tai kur man dabar šalti tada? Ką man šalti? Jūs man dabar pasakykit, aš turiu pasirūpinti, kur jūs... Tai aš būčiau, jeigu pareigūn, nu tai dabar taip yra. Išėjai taip, aš sakau, aš pas mane nėra pinigų tuščia, negavau užsakymo, šitą skaitą išrašytą, tai aš dabar kaip ir tuščias esu, o negaliu net nakvynės namų negaliu nuvažiuoti. Tai dabar aš kaip bomžas šalsiu ir prarasiu sveikatą. O su vaikų tėvas taip pat. Daiktus, ką turi. Nu, ne. Gražinti namo ir leisti susitvarkyti daiktus. Nu, tai pasakyti, kad taigi baudžiamo procesą. Kodeksą. Tai, nu, tai ką vėl čia išvedžiuoju? Paskaitykite, ponė Irakilai, STT pareigūnė neleidė man pasinaudoti kardomosios priemonės įstatymą nusitikti galimybę pasiimti daiktus. Ką jis susikus? Tai ką susikus? Tai jeigu aš sumuštas, ne... Jinai sumuš, dabar tai su sumuš, čia sumus. Anksčiau jinai su mane sumuždavo. STT nesvarbu, kad jos pareigūnė smurtautoja yra. Daug jau darome kartu nusikaltimą. Teismas tai išsiaiškins, kad darom. Nu, teismas tai yra, dėl teismo Strasbūro iškelta byla, jau antrą kartą. Nu, jau antrą. Jau skuskitės. Dėkit visus daiktus.